tiem, kurie laiko teisės arba tiesiog nori prisiminti kelių eismo taisyklės, programėlė Ket LT. Įsijungę programėlę, nemokamai galėsite pasižiūrėti visas kelių eismo taisyklės ir baudas už visus nusižengimus. Viskas suskirstyta patogiomis kategorijomis, todėl skaityti netgi patogiau nei iš knygutės. Tačiau, jei norėsite pasižiūrėti kelio ženklus, atlikti pirmosios pagalbos arba KET testus, turėsite nusipirkti šias programėlės dalis. Tačiau žinant, kiek kainuoja teisės, tai netokia ir didelė investicija. Taigi, KET LT rasite internete adresu programėlės.onitel.lt.